Sveikos mano brangios svarstyklės, tai yra taro kortų prognozė jums lapkričio mėnesiui. Pasižiūrim, kas laukia jūsų lapkritį, kokie pagrindiniai įvykiai. Svarstyklės, lapkritis, kas laukia lapkričio mėnesį svarstyklių. Svarstyklės, kas laukia lapkritį. Svarstyklės, žiūrim, kas laukia lapkričio mėnesį. Lapkritis, pagrindiniai įvykiai lapkričio mėnesio. Žiūrėkit, lapkritis, jums svarstyklės gali iškart prasidėti nuo kažkokio pauzio, sąstingio, pastrigimo. Tai korta, kuris sako apie tai, kad galimas tas, matot, gulėjimas lovoj, apatiškumas, poilsis, vienas variantas. Dėl ligos galbūt tiesiog susirgsite, apsirgsite, reikės pailsėti, pagulėti, išsigulėti, išsigydyti. Antras variantas, sąmoningas sustojimas, pauzė, kuomet supratote, kad per daug visko ir jūsų organizmas, jūsų sistemos visos jau nebeatlaiko krūvio, nei psichologinio, nei emocinio, nei fizinio, reikalingas poilsis. Todėl jūs, būdami sąmoningi, pasiemate nemokamas atostogas arba mokamas atostogas, net korta iškrito iš rankų ir sustojate tam, kad atsigauti ir savo jėgas atstatyti. Išsigulėti, elementariai išsigulėti, kažkur tai pailsėti ir atsikratyti įtampos. Taip, toliau korta pakaroklis. Vėlgi rekomendacija pakabinti viską taip, kaip yra tarp žemės ir dangaus. Nesistengkit bet kurią kainą per jėgą išspręsti kažkokios tai probleminės situacijos savo gyvenime. Jeigu jinai dabar, taip sakant, aplinkybės nepalankios ir neišeina, tai išspręsti tiesiog pakabinkite, tegu pakaba šitą situaciją, kaip tas pakaroklis tarp žemės ir dangaus, šiek tiek ją užšaldykit, padarykite tokį sąstingį, sąmoningą ir palaukite, atleiskit, kad prasigrotų savaime kažkokios aplinkybės ir tiesiog energijos pasikeistų ir situacija pajudėtų į priekį iš mirties taško, savaime pasikeitus kažkokiom aplinkybėm. Per prievartą nesistengkite viską priversti čia ir dabar, išspręsti, priimti sprendimą, sustatyti taškus ant į. Jeigu nevažiuoja, nepavyksta, tai tiesiog reikia laiko. Reikia padaryti kaip čia, pakabinti situaciją, tegu jinai dar kažkur tai ten pakaba, kažkur jums už nugaros pagulė spinteliai, čia kaip metafora, ne, ir tuomet, kai ateis tinkamas laikas, viskas savaime išsispręs ir iškils vėl tą problemą ir jinai jau bus įmanoma ją išspręsti labai lengvai. Taip, toliau eina korta bokštas, mano brangios svarstyklės, tai jau tikriausiai žinote, matot, bokštas, žlugimas, kritimas, griovimas, viskas griūna, į bokštą trenkia perkūnas ir visi, taip sakant, teko visiems patirti tą griūtį. Gali būti kažkokios force majorinės aplinkybės, kažkoks tai įvykis, kuris bus netikėtas, kuris, taip sakant, jums bus kaip plyta ant galvos vidury dienos. Tai gali būti konfliktas, tai gali būti bet kuri tokia situacija, kuri, sukrečia, ne, biški papurto, taip, priverčia pasinervuoti, pastresuoti. Klausiu kortų iš karto, su kuo tai gali būti susiję. Iškrenta kita korta 4 pentakliai. 4 pentakliai tai yra paprastai visi piniginiai, finansiniai reikalai. Tai tas jūsų sukrėtimas, papurtimas gali būti su finansais. Gali būti kažkoks netikėtas nuostolis, išlaidos, kažkas tai netikėtumas finansų srity arba pinigų praradimas, žodžiu, kiekvienam prasigros savaip, kas norėtų savo individualios prognozės sužinoti būtent
koks bus jums lapkritis, kokie bus pagrindiniai įvykiai, kaip jums gali prasigruoti šitą kortą, tai prašom rašykite man čia TikTok'e, aš darau prognozę asmeninę iš jūsų nuotraukos ir gimimo datos, kaina 10 eurų. Taip, mano brangus svarstyklės, korta įsimylėliai, antra mėnesio pusė, galbūt vis dėlto jau liks ta griovimo energija už nugaros ir galima bus atsigręžti į meilės reikalus. Intimumas, seksualinis potraukis, meilužiai, visi meilės reikalai jums rūpės, tai va čia tokia energija, kai pasinersite į tuos reikalus arba, galbūt kažkam tai gali prasigruoti kaip būtinumas priimti sprendimą. Šitą kortą irgi dažnai reiškia kažkokį pasirinkimą, stovėjimą kryžkeliai. Tai vėlgi, jeigu, sakykime taip, meilės reikaluose jums nieko neprasigruos, jokių nebus ten pas jūs meilės energijų, aistrų ir potraukių, tai gali būti, kad reikės priiminėti sprendimą. O sprendimas gali būti susijęs arba su vaikais, kažkokius galite spręsti vaikų klausimus, aš turiu omeny, pavyzdžiui, ten reikės galbūt ten, kaip pavyzdys, kažkokias problemas vaiko spręsti, galbūt psichologinės, galbūt problemas mokykloje, galbūt ten problemas santykyje jūsų pačių su vaiku, galbūt ten nepaklusnumo, dar kažkokių tai ten paauglio, ten visokios problemos, tai va čia gali būti, kad bus jūsų problemos susijusios su jūsų vaikais, gali būti, kad gausite, taipogi, jeigu pažai nereikš jums jūsų vaikų, jaunesnių šeimos narių, tai gali būti, kad tiesiog gausite kažkokius tai pasiūlymus darbo srityje, pažai tai visada tokie naudingi pasiūlymai, vienas ateina pažas ne su pinigais, kitas duoda kažkokio ten tokio perspektyvas atveria, tai gali būti, kad turėsite pasiūlymų, pavyzdžiui, ten naujų darbų, naujų projektų, papildomų darbų, kažkokių tai papildomų pajamų šaltinių, kaip užsidirbti pinigus, galbūt galima bus daryti kažkokius papildomus darbus, kad padidinti savo atlygį finansinį. Žodžiu, būsite užsikrėtę tokių įkvėpimų, motivacija, jūs tai gali visą tai lapkričio pabaigoje, ta energija pagal Lazdų tūzą, jinai yra veržli, jinai yra tokia pozityvi, tai yra įkvėpimas, entuziazmas, tai tuomet, kai norisi veikti aktyviai, drąsiai, ryžtingai, kai norisi eiti į priekį, tokia bus jūsų energetika, ugnies energetika, viską norėsis keisti, daryti, veikti aktyviai. Tai tiek būtų mano brangios svarstyklės, linkiu jums sėkmingo ir veržlaus mėnesio.